galima visi į ratuką sustokim. Praeitą savaitgalį, minint Švento Huberto medžiotojų globėjo dieną, Kauno medžiotojų klubas Šališkis surengė šventinę medžioklę varom, į kurią pakvietė aplinkinių klubų medžiotojus ir svečius iš kitų rajonų. Pasisaugumas, stažo turbūt kurias kandidatės. Kiek daug mūsų klubo narių ir iš kaimynų medžiotojų. Ir vilkas, lapė, kiškis. Po medžioklės atidarimo visi patraukėme į pažiūrų švenčiausiosios Jėzaus širdies bažnyčią, kurioje buvo laikomo šventosios mišios. Kas mane asmeniškai maloniai nustebino, kad klebonas puikiai grojo gitara ir giedojo giesmes. Kaip matėte, ryte buvom bažnytėliai, dabar jau visi užeidinėja į savo pozicijas, prasidės pirmas varimas. Planas toks, kad darysim du ilgus varimus, tai vienas varimas panašiai gali trukti apie porą valandų. Oras toks, sakykime, vėjas ganėtinai yra didelis, tai girdisi prastokai, bet su matomumu čia sėdim bukštelį, tai visai neblogai. Žodžiu. Tokia vat, šventinė medžioklė, tai pradedam medžioklę ir žiūrėsim, kaip mums seksis. Šiame varime girdėjau du šūvius. Kaip paaiškėjo vėliau, jie buvo paleisti į geležinę lapę. Panašu, varovai baigė varyt, mačiau praėjo keletas, tai laukiam medžioklės rago signalo ir tikriausiai šis varimas bus baigtas. Užeidomas stirną pasikėliau, pabėgo. Čia atrodo tokia žolytės, krumeliai, neaukšti, bet kaip eini, tai vietom iki kelio, tai tikriausiai kažkur gulėjo. Varime aidi šuviai. Matė kuilį su iltim vyrai, pas mane kol kas niekas dar neprabėgo, bet dar tik tai varimo pradžia, tai laukiam toliau.
baigėsi varimas, pėdino atgal. Mačiau ateidamą žodžiu stirną, daugiau nieko nemačiau, niekas neprabėgo. Šūvių buvo, bet kad tokioj gražioj vietoj nieks neatėjo, tai čia jau jėgos iš aukščiau. Tikriausiai ne mano diena šiandien. O dabar keliaujam į medžiotojų namelį, pasižiūrėsim, ką vyram pavyko sumedžiot. Ir aptarsim medžioklės įspūdžius. Einu keliu link automobilių ir čia na žemė tokia minkšta, tai mačiau šerno pėdas prabėgta, elnio pėdas prabėgta, paskui dar liktai stirno buvo, kažkur pasislėpė tankmėje tikriausiai, nes pro mane kažkaip neprabėgo. Taigi, kaip matote, medžioklė pavyko, varimuose buvo ir daugiau žvėrių, tačiau jų išvaryti nesigavo. Bet kokiu atveju visi puikiai praleidom laiką gamtoje. Ačiū, kad žiūrėjote šį video, kaip visada, gražių akimirkų medžioklėse ir iki pasimatymo kitą kartą.